nedaug yra, bet jeigu šito dalyko atsisakai, tai aš jau žinau. Arminai, su visa atsakomybė pareiškiu, visą tai surištau, kad paveldėčiau tėvų turtą ir žemaičių, kad paveldėčiau žmonos. Ar patenkinti atsakymą? Klausimų nėra, Jozas nori pasakyti savo garsiąją jubiliejinę kalbą. Kuris nerado pabaigos. Jis yra tas dabar vėlgi šiandien Aleksandras pareiškė, kad man viskas galima šiandien. Viskas galima. Tai prisimindamas dar vieną istoriją anų laikų, anų tamsių laikų, kaip sako, kai mūsų, tai yra ne mūsų, bet vadai, tos šalies vadai, buvusios šalies vadai, skaitydavo iš popieriukų. Ir aš paklausiu amžinatilsį Hitmaną, žiūrėjau, Hitmaną, kurį visi čia tikriausiai išsirinkę pažįstą, pažinojote, paklausiu, kodėl jie skaitė iš popieriukų. Nors ir pats mačiau, kad jie tavo apie skaityti mokėjo. Jis atsakė, visą tai, ką pasako partijos ir didelės šalies vadai, yra ideologija. Todėl jis skaitė, nesu partijos akcentus, kirčių. Tai vėlgi, įdamas prie to, kad Aleksandras Šimanskis man šiandien leido viską daryti, tai aš leisiu savo taip pat ir paskaityti, kad nesu partijos kirčių, akcentų ir kirčių. Tai užtruks labai neilgai apentėjai, ką aš. Pradžioje darau ryškų perskyrimą, gyvenimas iki ir po. Nors sulaukė 50, puikiai žino, kad ta riba šakėmis ant vandens užrašyta. Kas yra 50-metis? Tarien lik susitarė, sakys titramus, o teisybės venis. Duos tie gėlių, kad turgui pastovėjęs gražaus pinigo užkalsiu. Šaldytuvų, televizorių ir skalbimo mašinų nedovanos. Jei jau pėtnyčia privertė gražinti, tai ką kalbėti apie mane? Vyrų juodam pavydui, kulkas, pačių gražiausių moterų.